Tai sveikinu visus žiūrovus, visus mūsų Lietuvos Respublikos piliečius ir jaunesnis ir vėlesnius. O sveikinu su kuo? Tai su mūsų, sakykime, pirmosios modernios nuolatinės konstitucijos šimtmečio jubiliejumi. Tikrai didelė šventė, kaip tik rugpjūčio pirmą dieną 1922 metais buvo priimta Lietuvos valstybės konstitucija ir tikrai toksai garbingas jubiliejus, manau, kad vertas aptarimo. Tai apie ką galima būtų kalbėti, kaip galima būtų pristatyti šitą mūsų, reiškia, tokią svarbią datą, svarbu Lietuvos konstitucinį aktą, istorinį konstitucinį aktą. Tai aišku, galima kalbėti įvairiai ir galima kalbėti labai daug. Tai gali būti istorinis tyrimas, kokios istorinės aplinkybės buvo, galima teisinis, konstitucinis, patį tekstą analizuoti, nagrinėti, galima, gali būti lyginamasis, toks komparatyvistinis tyrimas ir pristatymas tos konstitucijos, tai galima lygintis, pavyzdžiui, ir su dabartinė konstitucija, ir su, sakykime, po pirmo pasaulinio karo priimtomis regionų ar kitų regionų konstitucijomis. Ir aišku, gali toks politinis, politologinis, sakykime, žvilgsnis būti į šitą dokumentą, tai yra kaip viskas, kokios politinės partijos jėgos palaikė, kaip priėmimo metu, kaip įvairios politinės jėgos pasisakė ir kaip traktavo. Tai čia aš tik noriu pasakyti, kad čia bus daugiausiai istorinis ir teisinis konstitucinis aspektas. Truputį vienoje skaidriai paliesiu tą tokį lyginamai komparatyvistinį, o sakykime, politinį, politologinį aspektą, žvilgsnį gal paliksime kitam kartui. Dabar tiesiog, kad jums būtų visiems smagiau žiūrėti, sekti, noriu pristatyti planą šito mano pasakojimo ar pranešimo. Tai jisai iš keleto dalių susideda. Tai visų pirma, norėsiu pristatyti 22 metų konstituciją, 1922 metų konstituciją, būtent dabartinės konstitucijos kontekste. Tai čia, aišku, irgi prisiminsime, kad mes šiemet švenčiame taip pat ir mūsų dabartinės, jau 1992 metų konstitucijos 30-metį. Tiesa, jis bus keletos mėnesių vėliau, tai spalio 25-ą. Bet turbūt įdomu vis tiek, kaip iš dabartinės perspektyvos mes galime matyti 22 metų konstituciją ir kaip dabartinė konstitucija mato tą savo, sakykime, 100 metų senumo konstitucinį aktą. Kitas, sakykime, kita dalis, tai prieš pradedant kalbėti apskritai apie konstituciją 22 metų, juk svarbu apskritai priminti tą tokį istorinį konstitucinį naratyvą arba Lietuvos konstitucionalizmo istoriją arba tradiciją ir pasižiūrėti, kurioje vietoje yra 1922 metų konstitucija. Tada galima bus, kaip ir žadėjau, truputį pasižiūrėti, kaip konstitucija atrodo būtent lyginamuoju požiūriu, būtent to laikmečio po pirmo pasaulinio karo priimtų konstitucijų, valstybių konstitucijų, čia visų pirma Baltijos regiono, aišku, kontekste. Ir tada keletą žodžių, kas tai yra laikinosios ir nuolatinės tarpukario Lietuvos konstitucijos, steigiamo Seimo vaidmuo priimant 1922 metų konstituciją, tarp kitko prieš porą metų kaip tik šventėm šimtmetį, vat steigiamojo Seimo rinkimų. Ir tada jau perinsim prie, sakykime, trumpos apžvalgos konstitucijos pagrindinių nuostatų, jos priėmimo
panašumų ir sakykime, kokią galim taip apibendrintai sakyti įtaką turi 22 metų konstitucijos tekstas dabartinį mūsų konstituciją. Taigi, pereikim prie to, sakykime, žvilgsnio per mūsų dabartinės konstitucijos prizmę, per jos preambulę. Tai vat, čia matome dabartinės mūsų konstitucijos preambulę, lietuvių tauta, prieš daugelį amžių sukūrusi Lietuvos valstybė, jos teisinius pamatus, grindusi Lietuvos statutais ir Lietuvos Respublikos konstitucijomis. Ir tada priima ir skelbia šią jau 1992 metų konstituciją. Tai vat čia matom tiesioginę nuorodą ir į pirmosios Lietuvos Respublikos arba tarpukario konstitucijas ir aišku, su pirma 22 metų konstitucija. Ir kas čia yra svarbu pabrėžti, kad, aišku, čia taip toks pirmas apskritai mūsų konstitucinė tokia preambulės bandymas pasižiūrėti apskritai į Lietuvos konstitucionalizmo tam tikrą raidą tarsi. Jo. Dabartinė mūsų konstitucija tarsi jinai parodoma, kad jinai neatsirado kažkaip tai lygioje vietoje, net, kad mes turėjom tam tikrą konstitucinę istorinę raidą ir dabartinė mūsų konstitucija yra tarsi tąsa tos Lietuvos konstitucionalizmo tradicijos. O toj tradicijoje, toj raidoje, kaip matom, yra ir tarpukario arba pirmosios Lietuvos Respublikos konstitucijos. Čia tame pačiame kontekste dar kas svarbu paminėti, kad dabartiniai mūsų konstitucijoje, tai aišku, viename iš konstitucinių aktų, kurie sudaro mūsų dabartinė konstitucija, taip pat yra nuoroda į abu nepriklausomybės aktus, kaip tam tikrą pamatą, tam tikrą teisinį konstitucinį pamatą dabartinės mūsų konstitucijos. Čia, kaip matot, 92 metų konstitucinis aktas dėl nesijungimo į posovietinės rytų sąjungas. Ir čia yra sakoma, kad būtent šis aktas yra priimamas remiantis 18 metų vasario 16 ir 90 metų kovo 11 dienos nepriklausomybės aktais. Tai mes dar grįšim prie nepriklausomybės aktų. Tai būtent ta mūsų, sakykime, konstitucijos preambulė, ta tokia istorinis naratyvas toksai, jisai įkvėpė Vilniaus universiteto teisės fakulteto dėstytojus parašyti knygą Lietuvos konstitucionalizmo istorija ir pirmą kartą, sakykime, mūsų tiek istoriografijoje, tiek, sakykime, konstituciniai teisiai, pirmą kartą pabandyta apmastyti tą konstitucinę raidą. Ir čia, aišku, ne vien tik iš istorinės perspektyvos, bet ir iš teisinės konstitucinės. Tai reiškia, ką dabar reiškia mūsų tie konstituciniai istoriniai aktai ir kokiegi jie yra, kokie tie konstituciniai istoriniai aktai yra, kaip jie tarpusavį susiję. Kas buvo padaryta, tai buvo tarsi šitoj knygoje derinama dvi perspektyvos derinamos, tai yra tiek istorinis chronologinis požiūris į Lietuvos konstitucionalizmo istoriją, tai aišku apimant ir 22 metų konstituciją, dėl ko apie kurią mes čia ir kalbam, ir kartu ir tą tokį teisinį konstitucinį požiūrį, tai yra per tris pagrindinės ar pamatinės konstitucinės vertybės, tai yra teisinė valstybė, demokratija ir žmogaus teisės. Tai reiškia, tas požiūris taip pat buvo ne tik tai chronologinis, bet taip pat ir buvo ieškoma, ar tuose teisės aktuose ir kiek tuose teisės istorinės teisės aktuose būtent buvo atspindėtos tos trys konstitucinės vertybės. Tai vat istorinis chronologinis požiūris, kaip atsispindi ir kaip galima mąstyti apie tą mūsų, sakykim, Lietuvos konstitucionalizmo istorija, tai būtent, kadangi preambulė jau kalbama apie reiškia, seniai, prieš daugelį amžių susikūrusią Lietuvos valstybę,
Todėl galima iš tiesų pradėti netgi nuo valdovo privilegijų, kurios tiesiogiai tiesa nėra paminėtos. Yra preambulį dabartiniai mūsų paminėti tik tai Lietuvos statutai ir tarpukario konstitucijos, bet galima suprasti, interpretuoti, kad tas, reiškia, istorinis valstybingumas, jisai turėtų būti būtent siejamas ir su Lietuvos, reiškia, valdovo, LDK valdovo, didžiojo kunigaikščio privilegijomis. Tai čia būtent galima taip jas ir nuo jų pradėti. Tada, aišku, Lietuvos statutai, trys redakcijos 16 amžiaus, tada 1791 metų konstitucija iš Lietuvos perspektyvos, tarp kitko, irgi sudėtinė konstitucija, o ne vien gegužės trečiosios aktas. Nu ir tada, aišku, laikinosios konstitucijos 18, 19 ir 20 ir tos vadinamos nuolatinės konstitucijos, tame tarpe tarpukario, tai yra 22 metų konstitucija. Arba galima, tai ir taip pat galima žiūrėti į šitą konstitucijos mūsų dabartinę preambulę tik tai per tokiu žvilgsniu, per tokią prizmę, kuri yra paminėta tiesiogiai preambulė. Jo, tai kaip matom, preambulė yra paminėti Lietuvos statutai ir tarpukario konstitucijos. Tai čia lygiai taip pat būtent ir šitoj mano paminėtoj knygoj ir buvo stengiamasi apžvelgti ir, žodžiu, sudėti, jeigu taip galima, pasakyti akcentus tam tikrus, ne, kokiegi tie aktai, jeigu buvo keletas, pavyzdžiui, statutų, ne, arba jeigu buvo keletas privilegijų, kuri jinai vat, istorinių, konstitucinių požiūrių yra svarbiausia, tai mes išskyrėm, kad čia būtent pirmoji, tarsi kaip pirmasis teisės norminis aktas, pirmoji ta Jogailos, mes šiandien vadintume bendravalstybinė, arba kaip anksčiau vadino žemės privilegija, 1387 metų. Ne? Tad Lietuvos statutai, kaip minėjau, kurie tiesiogiai paminėtų, tai kuris šitas jau toksai gal iš mūsų tos Lietuvos valstybingumo ir konstitucionalizmo svarbiausia. Tai mes išskiriam būtent antrąjį Lietuvos statutą 1566 metų, todėl kad būtent jau jame atsiskleidė visos tos trys konstitucinės vertybės, kaip minėjom, teisinės valstybės, ypatingai demokratijos, tiesa bajoriškos demokratijos ir žmogaus teisių užuomazgos. Ir tai, aišku, valstybingumo prasme tai buvo mums svarbiausias, nes jau trečiasis statutas buvo priimtas jau po Liublino unijos. Nu, ir tada, aišku, tarpukario konstitucijos. Kaip matom, čia yra daugiskaita paminėta Lietuvos Respublikos konstitucijos dabartiniai preambuliai. Tai mes reiškia, šitoj knygoj bandėm aiškinti, interpretuoti, suprasti, tai ar visos trys konstitucijos galima, sakykime, šitaip manyti, kad čia mūsų dabartiniai konstitucijoje minimos visos, o turimas omeny visos tarpukario nuolatinės, arba gal netgi ir laikinosios konstitucijos. Jo. Tai tada bandėm žiūrėti, lyginti ir dėl laikinųjų 18-19 metų atkrito tas variantas, todėl kad dar nebuvo Lietuvos Respublikos. Dabar, jeigu kalbėti apie tas jau nuolatinės konstitucijas, tai 28 ir 38 metų konstitucijos atkrito ne dėl valstybingumo, bet dėl to, kad jos turėjo problemų būtent su tom trim pamatiniam konstitucinėm vertybėm, tai teisinė valstybė, demokratija ir žmogaus teisės, tai reiškia, kad jos jau buvo priimtos po perversmo. Todėl mes manėme, kad dabartinės mūsų konstitucijos preambulį reikia suprasti kaip apimančią būtent 20 metų laikinąją ir 22 metų konstituciją, kurios šimtmetį mes šiuo metu skelbėme, minime. Ir kas dar svarbu, kad pirmą kartą mes pabandėm taip pat įtraukti į Lietuvos konstitucionalizmo istoriją
vadinamosius nepriklausomybės aktus. Tai visų pirma, 18 metų vasario 16 ir 90 metų kovo 11 dienos nepriklausomybės aktus. Tiesa, knygoje taip pat yra įtraukta ir vadinamoji partizanų deklaracija 49 metų vasario 16-osios. Dabar pereikim prie, tai, aptarę tą, sakykim, Lietuvos, sakykim, istorinę perspektyvą, tą konstitucionalizmą, kaip ją galima suprasti ir kur, kaip matom, yra 22 metų konstitucija. Čia taip pat galima ir truputį dar labiau, sakykim, atsitraukti ir taip pasižiūrėti tokių kultūros istorijos aspektu. Ne tik į 22 metų konstituciją, bet apskritai apie visą mano čia jau minėtą tą mūsų konstitucionalizmo raidą. Ir čia mes galim pamatyti, kad iš tikrųjų mūsų tie pagrindiniai konstituciniai aktai, jie atitinka tą, sakykime, vakarų teisės tradiciją ir apskritai vakarų kultūros tradiciją, tai reiškia, perinamės per visus tuos laikus arba, kaip sakytume, civilizacinės epochas. Tai, sakykime, Jogailos privilegija 1387 metais dar galėtume priskirti prie vėlyvųjų viduramžių. Jo? Tarsi teisė kaip kultūros išraiškos forma. Jo. Tada 16 amžiaus statutai, kaip renesansas, humanizmas, arba barokas, jeigu norit. Tada 1791 metų konstitucija, reiškia, su apšvieta, jo, tai apšvietos laikmetis. 22 metų konstitucija, modernizmas, 20 amžiaus pradžia, nu ir dabartinė mūsų konstitucija, galim sakyti, sieti su postmodernizmu. Tai matom, kad mes, mūsų, sakykime, teisinė kultūra, teisinė ta, istorinė ir konstitucinė tradicija, jinai visiškai įsirikiuoja į bendrą tą, sakykime, vakarų kultūros epochų arba civilizacinių epochų kontekstą. Gal būtų mums įdomu taip pat pasižiūrėti, o kaipgi kitose regiono valstybėse buvo po pirmo pasaulinio karo, kurios subirėjo sovietų, tuo metu dar, sakykime, Rusų imperijai, Rusijos imperijai, atgavo savo nepriklausomybę, tai matom, kad pirma iš šitų valstybių, tai būtent buvo Suomija, kuri priėmė savo konstituciją 19 metais, tada 20 metais Estija, 21 Lenkijos konstitucija, nu ir taip pat Latvijos ir Lietuvos konstitucijos buvo jau priimtos 22 metais. Aišku, čia irgi įdomu būtų panagrinėti, kodėl, kodėl kai kur anksčiau išėjo priimti, kodėl reikėjo kitur vėliau, bet čia aišku būtų jau kito atskiro tyrimo rezultatas. Čia tik tai noriu pasakyti, kad, vat, kaip matote, Estija prieš porą metų šimtmetį šventė ir Lenkija prieš metus, čia dalis ir mokslininkų, ir kultūrininkų, turime ryšius, jo, ir vieni dalyvavom, kiti mokslinė prasme nedalyvavo. Nu ir Latvijai taip pat šiais metais vasario mėnesį taip pat darė konferenciją tiek teisininkai, tiek istorikai ir pažymėjo savo konstitucijos šimtmetį. Tai vat matom, kad mūsų konstitucija, jinai kartu yra vienoje gretoje su kitų mūsų regiono pirmomis konstitucijomis priimtomis jau po nepriklausomybės atkūrimo. Taip, dabar galėtume pereiti trumpai pristatyti, jau minėjom, laikinosios ir nuolatinės konstitucijos. Kasgi čia yra, reiškia, nes kaip jau minėjom, kad 22 metų yra konstitucija, yra nuolatinė konstitucija, nors kaip matom, kad jinai labai trumpai galiojo, bet jinai buvo priimta kaip nuolatinė konstitucija. Tai čia jau visų pirma galim pamatyti, kad jau pačiame 18 metų vasario 16 dienos akte jau tarsi buvo įrašytos nuostatos, kurios jau suponavo, kad
kad šita, kad jau steigiamasis Seimas turės priimti konstituciją naują, tiesa, čia vadina Lietuvos valstybės pamatus. Lietuvos taryba pareiškia, kad Lietuvos valstybės pamatus, ar sakytume šiandien pamatai, privalo galėtinai būti nustatyti jau sušaukto steigiamojo Seimo demokratiniu būdu išrinktų visų jos gyventojų. Tai va tas Lietuvos valstybės pamatai, koksgi teisės aktas gali nustatyti, aišku, kad konstitucija. Tai matom, jau čia tam tikrą prasme užprogramuota vasario 16 akte. Nu ir jeigu kalbėti būtent, kas tos laikinosios ir nuolatinės konstitucijos, tai laikinosios jos jau nuo priėmimo, reiškia, momento, jos yra laikomos kaip tam tikros pereinamojo pobūdžio teisės aktai, iki bus perimo pobūdžio, sakykime, pagrindiniai valstybės įstatymai, iki bus priimta, sakykime, jau nuolatinė, vadinama, konstitucija. Tai vat, Lietuvos istoriografijoje, tai čia labai prisidėjo profesorius Mindaugas Maksimaitis, aišku, taip pat, aišku, rašė ir išeivijoje, išeivijos teisininkai kai kurie, būtent, kad laikinosios konstitucijos galima traktuoti, kad irgi buvo trys, ir nuolatinės buvo trys, tai reiškia laikinosios, tai su pirma 18 metų lapkričio antros dienos, tiesa vadinosi Lietuvos valstybės laikinos konstitucijos pamatiniai dėsniai. Yra dvi redakcijos, po nepilno pusmečio buvo priimta 19 metų, būtent balandžio 4 dienos, vėl naujos redakcijos, tie pamatiniai dėsniai. Galima jas laikyti kaip sakykime, atskiri teisės aktai, arba galima laikyti, kad tai yra vienas, būtent vienas, sakykime, konstitucinis laikinas aktas, tiesiog yra dvi jos redakcijos. Nu ir jau, jeigu tą 18 ir 19 metų tos laikinus konstitucijos pamatinius dėsnius priimė Lietuvos taryba, tai jau, kaip žinia, steigiamojo Seimo rinkimai buvo 20 metų balandžio mėnesį ir birželio 2 dieną, iki bus parengta jau nuolatinė konstitucija, buvo priimta laikinoji Lietuvos valstybės konstitucija, kuri galioja truputį daugiau negu 2 metus. Tai va, tai čia laikinosios konstitucijos, kaip minėjau, jų ir priėmimo tikslas ir yra būtent būti pereinamojo pobūdžio tam tikrais konstituciniais aktais. O tuo tarpu nuolatinės Lietuvos konstitucijos, vėlgi istoriografija laiko 22 metų konstituciją, mūsų, sakykime, dabar jubiliatė, jeigu taip galim sakyti, 28 metų konstitucija ir 38 metų konstitucija. Tai čia iš tikrųjų vėl galime grįžti tada prie tų preambulės žodžių dabar jau vėl, kurie dabartinės mūsų konstitucijos preambulė, tai reiškia įžanga, tai tos įžangos žodžių, tai kuriuose sakoma, kad lietuvių tauta, jos teisinius pamatus grindusi Lietuvos Respublikos konstitucijomis, priima ir skelbia šią konstituciją jau 92 metų. Tai kasgi yra tos konstitucijos Lietuvos Respublikos turimas omeny. Tai nes mes jau kalbėjom, yra trys laikinosios ir trys nuolatinės, bet vėl priminsiu apie tai, kas buvo sakyta, kad jeigu kalbėt apie tas tris nuolatinės, tai nelabai išeina visas jas apimti, todėl kad sunku būtų teikti, kad dabartinė konstitucija būtent grindžia savo pamatus 28 ir 38 metų konstitucijomis, kurios buvo, sakykime, priimtos nedemokratiniu būdu, galim sakyti, 28 metų konstitucijos priėmimas nesilaikė 22 metų konstitucijos keitimo tvarkos
Jo, tai galim sakyti, o 38 metų konstitucija tam tikrą prasme galim sakyti, kad tai buvo oktrojuota jau valstybės prezidento. Tai tiek ta sąranga valstybės numatyta tose konstitucijose, tiek jų priėmimo būdas nėra demokratinis, todėl manyčiau, kad jų negalima įtraukti arba į Lietuvos, dabartinės Lietuvos Respublikos konstitucijos preambulės sampratą. Tai todėl lieka dvi konstitucijos, kaip matot, 20 metų laikinoji ir 22 metų konstitucija. Tai vat būtent jos galėtų būti suprantamos, būtent išaiškinant dabartinę mūsų preambulę, kokiomis gi tarpukario konstitucijomis remiasi mūsų dabartinis pagrindinis įstatymas, pagrindinė dabartinė konstitucija. Nu, tai, kad būtent čia turime omeny 22 metų konstituciją mūsų preambulė, mums taip pat leidžia suprasti ir jau mano minėtas Lietuvos Laisvės Kovų Sąjūdžio tarybos dokumentas, deklaracija 49 metų vasario 16 dienos, kurioje viename iš punktų yra teigiama, kad Lietuvos valstybės atstatymas iki Seimo bus priimta ir paskelbta nauja valstybės konstitucija, vykdomas pagal šioje deklaracijoje paskeltus nuostatus ir 1922 metų Lietuvos konstitucijos dvasia. Taigi, kaip matom, ir Lietuvos partizanai, jie būtent suprato šitą konstituciją kaip pagrindą, kaip pamatą priimti naują jau demokratiją, kaip čia demokratijos siekius atitinkančią ir žmogaus teisės atitinkančią valstybės konstituciją. Keletas žodžių, aišku, jeigu kalbam apie 22 metų konstituciją, būtina pasakyti ir apie steigiamąjį Seimą, kuris ir priėmė 22 metų konstituciją. Taigi, jau minėjau, kad steigiamasis Seimas buvo išrinktas 20 metų balandžio 14-16 dienomis rinkimuose, kurie, galim sakyti, pirmi tokie visuotiniai demokratiniai rinkimai, juose dalyvavo ir moteris. Ir čia iš tiesų mūsų regionas, ne tik Lietuva, bet taip pat ir Lietuva, tai čia mes galim didžiuotis, kad moteris balsavimo teisė įgyjo taip anksti, nes nemaža dalis dabartinių demokratinių valstybių moterims balsavimo teisę suteikė daug vėliau, pavyzdžiui, Šveicarijai tik tai 1971, kaip matot, Lietuvoje jau 20 metais. Taigi, kokios konstitucinius aktus priėmė steigiamasis aktas, tai galim sakyti, išskirti tris, tai visų pirma, 20 metų gegužės 15 dienos, tai yra pirmą dieną, kai susirinko steigiamasis Seimas, steigiamo Seimo rezoliucija, tai čia galim ją plačia prasme vadinti rezoliucija dėl Lietuvos valstybės kaip nepriklausomos demokratinės respublikos. Tam tikra prasme tai buvo ir patvirtinimas ir vasario 16 dienos akto ir kartu suteikimas respublikinės valdymo formos Lietuvos valstybei. Jau minėta tada po kelių savaičių, tais pačiais metais, birželio 2 dieną laikinoji Lietuvos valstybės konstitucija buvo priimta steigiamojo Seimo. Nu, ir tada po 2 metų jau su viršum, jau, sakykime, steigiamojo Seimo veiklos pabaigoje. Dar tiesa, jisai tik po kelių mėnesių baigė savo darbą, bet jau galim sakyti, pabaigoje buvo priimta Lietuvos valstybės konstitucija, tai būtent 22 metų rugpjūčio 1 dieną. Taigi, kokiosgi svarbiausios tos nuostatos? Nu, aišku, visos nuostatos yra svarbios, tai nėra taip lengva išskirti, tai aš išskyriau visgi keletą
Visgi taip pat jau žvelgiant iš gal iš dabartinės perspektyvos, ne tik iš istorinės. Tai visų pirma, aišku, tai buvo pirmoji nuolatinė Lietuvos valstybės rašytinė konstitucija. Taip, mes turėjom ankstesnių konstitucinių aktų, tai netgi Lietuvos statutus, kaip matom, netgi valdovo privilegijas, Lietuvos statutus galima laikyti konstituciniais aktais. 1791 metų konstitucija. Bet, reiškia, vieni tai nesivadino konstitucija, tuo tarpu 1791 metų konstitucija tai nebuvo Lietuvos konstitucija, ne, tai negalėtume vadinti šitokiu pavadinimu, o būtent kaip Lietuvos valstybės jau rašytinė konstitucija, tai buvo pirmoji tokia nuolatinė, tai būtent 22 metų konstitucija. Vėlgi, pirmą kartą nuolatinėje Lietuvos konstitucijoje tvirtinta respublikinė valdymo forma. Čia labai įdomu, kad, pavyzdžiui, netgi Lietuvos statutuose Lietuvos valstybė, Lietuvos didžioji kunigaikštystė vadinama Respublika, Rečpospolita. Bet nu, čia ten vadinama Respublika plačiaja prasme. Tai yra kaip valstybė bendra visų piliečių. Valstybė, bendra, visų piliečių bendruomenė. Tuo tarpu, kaip respublikinė valdymo forma, tai būtent buvo pirmą kartą 22 metų konstitucijoje, nuolatinėje konstitucijoje. Nu, mes žinom, kad buvo įvairių minčių iš pradžių, jo Lietuvos taryboje dėl, sakykime, monarchijos, bet visgi jau kaip minėta, 20 metais, gegužės 15 dienos, paskelbta Respublika, tarp kitko irgi gaila, kodėl mes tos Respublikos dienos nebeminim, nuo to tarpu ta minėjimo Respublikos kaip valdymo formos įsteigimo minėjimo tradicija tarpukariu buvo labai, labai gyva ir stipri. Ne tik tai respublikinė valdymo, bet ir parlamentinė valdymo forma buvo įtvirtinta 22 metų konstitucijoje. Kaip žinom, šiuo metu mes turim, sakykime, parlamentinė valdymo forma su pusiau prezidentinės valdymo formos elementais, va kiti gal netgi sakytų ir pusiau prezidentinė valdymo forma, aišku, taip priklauso ir nuo santykio prezidento su Seimu, galų galę nuo asmeninių savybių. Bet kuriuo atveju tarpukario konstitucija tai buvo, nu, grinaja prasme, tokia parlamentinė valdymo forma. Tuo metu jinai vyravo, tuo metu tik tai, sakykime, Jungtinėse Amerikos valstijose respublikinė valdymo forma iš demokratinių valstybių, o Europoje tai būtent šitokia valdymo forma vyravo, kai prezidentas, jeigu tai yra respublika, kuri prezidentas yra renkamas parlamento, tai mūsų atveju Seimo. Nu, kas dar įdomu, aišku, pirmą kartą tiesiogiai įvardintas tautos suvereniteto principas 22 metų konstitucijų. Pirmą kartą konstitucijoje taip tiesiogiai įrašyti valstybės simboliai, tai, sakykime, trispalvė vėliava, jo, vyčio herbas, lietuvių kalba. Nu, kaip žinoma, aišku, vytis, pavyzdžiui, buvo nustatytas, arba, sakykime, galim rasti ir Lietuvos statutuose jau 16 amžiuje, ne? Bet, aišku, trispalvė, ypatingai lietuvių kalba, jau ta tokia tautinė, nacionalinė lietuvių kalba, tai čia, aišku, pirmą kartą. Nu, iš, sakykime, iš konstitucinės teisės perspektyvos labai svarbu, kad pirmą kartą jau buvo įtvirtinta nuostata, kad negalioja joks įstatymas priešingas konstitucijai. Tiesa, nebuvo konstitucinio teismo arba aukščiausias teismas neturėjo tokios prerogatyvos, reiškia, konstitucinė priežiūra vykdyti, tai yra pripažinti įstatymų antikonstitucinis arba prieštaraujančiais konstitucijai, bet pats principas, jisai labai svarbus, jisai jau buvo konstitucijoje 22 metų nustatytas. Dar kas įdomu, kad pirmą kartą įtvirtinta konstitucijoje proporcinė Seimo rinkimų teisė. Dabartinė konstitucija mūsų sako, kad Seimo rinkimų tvarką nustato įstatymas. O čia tiesiog, tai va, tiesiogiai mes galim netiesiogiai rasti kažkokių tai užuominų ir tam tikrų principų, kokiegi turėtų būti dabartinio Seimo rinkimai,
kokia tvarka turėtų. Tuo tarpu 22 metų konstitucija tiesiogiai nustatė, kad tai yra proporcinė Seimo rinkimų tvarka. Kas dar svarbu, pirmą kartą konstitucijai numatyti ir savivaldų rinkimai, tai reiškia, ta tam tikra prasme, ta valstybė vis tiek decentralizuota, reiškia, ta, kaip decentralizacijos, decentralizavimo judesys toksai. Jo. Ir pirmą kartą, aišku, įtrauktas jau šio laikiškas žmogaus teisų katalogas. Tai čia keletas tokių svarbių, manau, nuostatų, kurias turėtume žinoti, suprasti, kai galvojame apie 22 metų konstituciją. Dabar gal taip pat įdomu būtų keletą žodžių pasakyti, o kokiegi priėmimo panašumai buvo. Kodėl man tas atrodo svarbu? Todėl, kad Aukščiausioji taryba 90-ais metais išrinkta, jinai save labai suprato būtent pagal tą steigiamojo Seimo modelį. Jinai taip nesivadino, vadinosi Aukščiausioji taryba, bet jinai save didelė dalimi traktavo būtent kaip steigiamą susirinkimą, tai būtent turėjo tą istorinę atmintį. Dabar pasižiūrėkime, čia nebereikalo vėliau po keleto metų buvo priimtas teisės aktas, kuriuo buvo aukščiausioji taryba ir reiškia, pavadinta, tarp kitko, ne visai steigiamoji, bet labai panašiu pavadinimu. Tai nedrįso tarsi taip pavadinti steigiamuoju Seimu, bet kaip sakau, tai iš tikrųjų jie save traktavo būtent kaip perėmė į tam tikrą prasme steigiamojo Seimo. Tai žiūrėkim, 20-ais metais steigiamasis Seimas gegužės 15, reiškia, priima deklaraciją jau minėtą, jo, dėl Lietuvos nepriklausomos demokratinės respublikos. Aukščiausioji taryba 90 metų kovo 11 dieną taip pat priima, reiškia, aktą dėl Lietuvos nepriklausomos valstybės atstatymo. Vėlgi, po kurio laiko 20-ais metais birželio 2 dieną steigiamas Seimas priima laikiną konstituciją. Aukščiausioji taryba taip pat. Kovo 11 dieną taip pat tik atkūrus nepriklausomybę priima laikiną į pagrindinį įstatymą. 22 metais ir tada po dviejų metų, 22 metais steigiamasis Seimas priima jau konstituciją. Ir tarp kitko aukščiausioji taryba taip pat spalio 13 dieną irgi po daugiau kaip dviejų metų savo veiklos pritarė Lietuvos Respublikos konstitucijos projektui ir priima nutarimą dėl konstitucinio referendumo. Tai aišku, čia skirtumas yra tas, kad dabartinė mūsų konstitucija jau priimta galutinai patvirtinta tautos referendumu. Tuo tarpu tarpukariu tokios, sakykime, tokios tradicijos nebuvo. Buvo tiesiog tradicija, kad tai turi priimti steigiamasis susirinkimas, steigiamasis Seimas. Bet, kaip matote, aukščiausių taryba visgi pritarė taip pat konstitucijos projektui, kurį turėjo teikti referendumui. Tai matom, iš tikrųjų, tuos, sakykime, abiejų konstitucijų priėmimo panašumus, būtent susijusius su sakykime, aukščiausios tarybos ir steigimo Seimo panašumais. Tai ir pabaigai gal galim sakyti, tai kokia įtaka, ar apskritai kažkokia tai įtaka tas mūsų šimtametis jubiliatas padarė dabartiniai mūsų konstitucijai. Tai reiškia, po 70 metų, priimant 92 metų konstituciją, iš tikrųjų buvo remiamasi, buvo žiūrima į 22 metų konstituciją. Taip, čia tikrai be abejonės, tai galim labai rasti daug nemažai, reiškia, panašių nuostatų. Aš čia tik tai keletą paminėsiu. Visų pirma, mūsų dabartinės konstitucijos struktūra yra visiškai panaši, labai panaši, galėčiau sakyti netgi analogiška, negu kaip ir 22 metų konstitucija. Tai pavyzdžiui, 22 metų konstitucijų pirmas skirsnis yra bendrieji, tai valstybingumo principai, dabartiniai konstitucijai taip pat. Tiesa, vadinasi skirsnis kiek kitai, bet jeigu žiūrėtume jo nuostatas, tai yra ir valstybės simboliai, ir suverenitetas, ir tai pirmas straipsnis, kad Lietuva yra nepriklausoma demokratinė respublika, labai panašu.
Ir kiti visi, sakykime, visa struktūra. Antras skirsnis - žmogaus teisės, tiesa, pas mus keletą tų skirsnių, po to eina Seimas, vyriausybė, teismas, vietos savivalda. Visa ta struktūra, visa ta struktūrinė logika mes perėmėme dabartinę konstituciją. Kaip minėjau, pirmo skirsnio tie bendrieji dėsniai praktiškai atitinka dabartinio konstitucijos pirmo skirsnio turinį. Jeigu skaitytume pirmam tam skirsnį dvigubos pilietybės draudimo nuostatą, tai jinai labai panaši į dabartinės konstitucijos nuostatą. Piliečių peticijos bei įstatymų leidybos, sakykime, iniciatyvos teisė, galų galia konstitucijos keitimo iniciatyvos teisė, kad tai gali ir piliečiai, ne tik tai Seimas, tai yra labai panašu, tiesa, ten skaičiai skiriasi, bet pati logika matosi, kad jinai perimta iš 22 metų konstitucijos. Nepaprastosios padėties institutas čia dabar svarbu. Jo jau buvo paminėtas 22 metų konstitucija ir labai panašus perimtas dabar. Prezidento priesaikos tekstą, jeigu žiūrėtume 22 metų, lygintume 92 metų, praktiškai identiškas. Galų gale prezidento veto idėja, reiškia, ir įveikimo ta dauguma, jinai irgi perimta iš 22 metų konstitucijos. Dar kas labai įdomu, kad vyriausybės solidari atsakomybė Seimui taip pat yra perimta dabartinį mūsų konstituciją iš 22 metų konstitucijos. Tai čia tiesiog įdomu paminėti, kad tas solidarumo principas, kur šiandien, pavyzdžiui, prancūzų konstituciniai tradicijoje reiškia visai kitaip, solidarumas, tas broliškumas, ne, lygybė, jisai kitą turi reikšmę. Tai mūsų tiek 22 metų, tiek dabar, ką mes perėmėm iš 22 metų dabartinį konstituciją, ne būtent vyriausybės atsakomybės kontekste, kad solidariai vyriausybė atsako Seimui. Ir aišku, tautinių mažumų autonomija, sakykime, nuostatos dabartinį mūsų konstituciją, tai yra nuostatos, kad tautinės mažumos, šiandien mes vadinam tautinės bendrijos, gali tvarkyti savo tautinės kultūros reikalus, tai yra turėti tam tikrą, sakykime, kultūrinę autonomiją, taip pat yra perimta iš 22 metų konstitucijos. Tai va, tai tiesiog tiek esminių, manyčiau, momentų, kuriuos galima prisiminti, švenčiant mūsų tokį gražų jubiliejų 1922 metų konstitucijos ir tiesiog noriu pabaigoje pasveikinti visus su šituo gražiu jubiliejų, tokia gražia proga ir taip pat nepamiršti, kad už keleto mėnesių taip pat bus kitas jubiliejus, tai yra jau dabartinės mūsų konstitucijos 30-mečio jubiliejus. Tai ačiū labai.